eteryje laida savaitės aktualijos su vertimu į gestų kalbą. Šiandien laidoje matysite. Šiaulių apskrityje sergamumas peršalimo ligomis sumažėjo. Nauja voucherių sistema šiauliečiai vertina skeptiškai. Policija ir vaiko teisės aiškinasi, kodėl motina iš mašinos išlaipinusi du savo sūnus paliko pakelėje. 2018-ieji paskelbti Simono Daukanto metais. Šį rudenį minimos pirmosios Lietuvos istorijos parašytos lietuviškai autoriaus 225-osios gimimo metinės. Kurį laiką viskilę su peršalimo ligomis susiję rodikliai šią savaitę primo ir pradėjo kristi. Nors specialistai šį reiškinį sieja su vaikų atostogomis mokymosi įstaigose, vis dėlto to pačiu ir džiaugiasi matydami, kad praėjusios savaitės rodikliai ženkliai pagerėjo. Apibendrinus šių metų 44-osios savaitės sergamumo duomenis, matome, jog Šiaulių apskrityje sergamumas gripu ir peršalimo ligomis sumažėjo. Rodiklis nukrito iki 28,6 atveju 10 tūkstančių gyventojų, užregistruoti 756 peršalimų ligų atvejai, daugiausiai registruojama Šiaulių mieste. Kaip jau minėjau, gripo atveju nebuvo užregistruota. Didžiausias sergamumas registruojama Šiaulių mieste, mažiausias Akmenės rajone. Hospitalizuotų asmenų, besikreipusių dėl gripo ar jų komplikacijų Šiaulių apskrities ligoninėse nebuvo. Pasiteiravus gyventojų apie jų sergamumą peršalimo ligomis, nuomonės išsiskyrė. Vieni teigia, kad serga dažnai, tuo tarpu kiti, kad jokios ligos jiems nebaisos. Tarp kitko sergu dažnokai, kadangi taip skaitau, kadangi neoperuota, neturiu tokio tų vartų apsauginio, bet... sugebu įsigydyti, be didelių komplikacijų. Gripą tai nesiskiepiu niekada ir niekada nesergu. Atsparita kol kas savo amžiui. Savo ruoštų specialistai ragina nenumoti ranką į gripą ar paprasčiausią peršalimą ir ruoštis tam iš anksto. Jie ragina gyventojus skiepytis nuo gripo. Viena iš labiausiai paplitusių užkrečiamų ligų, pasireiškianti dažniausiai epidemijomis, ir viena iš pagrindinių profilaktikos priemonių tai yra skiepai. Sezoninė gripo vakcina yra pati efektyviausia priemonė išvengti gripo ypač jo sukeliamų komplikacijų. Rekomenduojame ypač pasiskiepyti rizikos grupėms priklausantiems asmenims, tai yra nėščiosioms, sveikatos priežiūros įstaigų darbuotojams, taip pat vyresniems negu 65 metų asmenys, taip pat asmenims sergantiems lėtinėmis ligomis, tai yra kvėpavimo takų, širdies ir kraujagyslių ligomis. Tuo tarpu dauguma gyventojų skeptiškai žiūri gripo vakcinas ir mėliau renkasi kitus, natūralesnius būdus stiprinti savo organizmą. Taip, aišku, reikia ir pasportuoti, reikia ir kambarį vedinti, reikia ir dengti kontaktų epidemijos metu, kaip ir visi turbūt. Nieko labai stebuklų nebūna. Gerą maistą valgau, žvėrieną, ką daugiau, šviedžią žuvį, ir viskas. Man to pagrindas tai ir yra. Specialistė pritarė, kad šie būdai išvengti ligų taip pat būtini ir nurodo, kad užkirsti kelią peršalimo ligoms iš tiesų būtina ir rankas plauti, ir patalpas vėdinti. Kad išvengti susirgimo tiek gripu, tiek peršalimo ligomis labai svarbu yra tinkamai ir dažnai plauti rankas, tai yra sena taisyklė, bet... kaip žinome, gripas plinta oro lašelinio būdu, taipogi liečiant įvairius užterštus paviršius, to pereinant prie akių, nosies gleivinės ir taip galima didinti tikimybę užsikrėsti. Taip pat iš profilaktikos priemonių tai yra labai svarbu ir dažnas patalpų vėdinimas, drėgnas paviršių valymas. Tikriausiai tiek būtų iš tų pagrindinių. Specialistai spėja, kad susirgus svarbiausia likti namuose, nevesti vaikų į ugdymo įstaigas, o esant sunkesniai būklei būtina kreiptis į šeimos gydytoją arba vykti į ligoninę. Vyriausybė vėl ieško keistų būdų kovoti su prekybos tinklais. Šį kartą siūlo vadinamųjų voucherių sistemą. Žmonėms siūloma dalintis subsidijuojamus maisto kuponus apsipirkti mažose parduotuvėse.
Tokios sistemos esmė – specialūs kuponai, kuriuos galima nusipirkti už mažesnę kainą, nei yra normali jų vertė. Už juos apsipirkti būtų galima tik smulkių prekybininkų ar ūkininkų parduotuvėse ir tik tam tikrus būtiniausius produktus. Kalbinti šiauliečiai apie šią sistemą dar negirdėjo, tačiau tokią galima naujovę vertino skeptiškai. Nežinau, tokią naujovę kažkaip tai reikia pabandyti, gal kaip jinai, kaip pasakyti, nu, kaip ten tos kainos, kaip jį ten išeitų. Vis tiek dabar viską šiais laikais skaičiuojam, tų pinigėlių mažai turim. Vadinami voucheriai, už kurios būtų galima pirkti pigiau, bet tik tai tam tikrose mažose krautuvėlėse. Galų neįdomu, absoliučiai. Kodėl? Todėl, kad neįdomu. Kodėl neįdomu? Nenori sutaupyti. Jau nusipirkau ir viskas. Aš taupau žiūrėdamas, o ten kažkokius kuponėlius gaut. Tai... Jeigu į tą reikalą nesikištų didieji politikai, tai tada veiktų ir viskas būtų gerai. Bet jeigu įsikiš politikai, verslas išsikiš, tai kai įsikiš didysis verslas, bus viskas užlugdyta. Manoma, kad tokia sistema padėtų ir smulkiesiems verslininkams. Žmonės dažniau užsuktų į jų parduotuves. Miestiečiai sako, kad į prekybos tinklus suka dėl didesnio pasirinkimo ir patogesnės lokacijos. Prekybos centruose. O kodėl prekybos centruose? Nu, kažkaip tai ten didesnis pasirinkimas ir... Centruose turbūt daugiausiai, pas ūkininkus irgi prekinos. O kokiu atveju prekinatės pas ūkininkus ir prekybos centruose? Centruose dėl to, kad kartais pigiau būna pas ūkininkus, nu, sveikesni produktai gal. Ir čia, ir čia. Ir mažuosiuose, ir didesnėse, kaip išeina. Miestiečiai bejoja dėl tokios sistemos patogumo ir naudotųsi jie tik gaudami atitinkamą finansinę paskatą. Jeigu viskas pagal pinigus vėlgi, nu kaip jeigu pigiau, tai kodėlgi ne, reikia pasiskaičiuoti. Nu, aš nežinau, kokia ta procedūra būtų, ta pirkimo. Na, eini kaip į parduotuvę ir nusipirktumi tuos ir tais pačiais eini į kitą parduotuvę vėl perki, taip išeina, ne? Taip. Tai kad nežinau čia ir kiek tos naudos. Nebent pensinio amžiaus žmonėm laiko, kai yra, tada galima pavaikščioti, kur pigiau, kur geriau, kur galima naudoti tos kuponas. Kol kas neaišku, ar tokie valstybės remiami kuponai būtų prieinami visiems, ar tik mažas pajamas gaunantiems žmonėms. Neaišku ir kiek lėšų planuojama skirti šiai sistemai. Mašina važiuodama Kelmės rajono keliu su 4 vaikais 31 metų moteris susipyko su vyresniaisiais, 14 ir 10 metų sūnumis. Kaip vėliau buvo pranešta policijai, motina delnu trenkė vyresniajam sūnui per veidą ir jį išlaipinusi iš automobilio su kitais mažesniais vaikais nuvažiavo. Vykstant automobiliu, mama suėmus už plaukų, trenkus per veidą, čiupus už striukės išvilko vyriausiai berniuką 14 metų iš automobilio sustojus. Ir dar kartu išlipo paskui brolį 10 metų berniukas. Ir mama su kitais dviem mažamečiais vaikais nuvažiavo jos palikus vienus. Vėliau policija patikslino detalės. Pasirodo, moteris paauglį bandė atgal pasikviesti mašiną. Jo parkviesti išsiuntė 10-metį brolį. Pareigūnai išsiaiškino, kad po įvykusio konflikto su sūnumi ir jam suduoto smūgio į veidą, mama jį vieną išvarė iš automobilio, o šiek tiek pavažiavus jaunesnio vaiko buvo paprašyta parvesti brolį. Tačiau automobilį vaikai nebegrįžo. Kaip ten bebūtų, be du berniukai namo parsigavo vieni. Tiesa, ne pas mamą, o pas močiutę, kuri gyvena gretimoje gyvenvietėje nei mama. Pirminiais duomenima buvo vaikai autobusu nuvyko į Kelmę, iš kur jis pasiėmė močiutę. Tai jeigu jie autobusu grįžo pas močiutę, galima spėti, kad jie turėjo pinigų. Na, taip galima spėti, kad jie turėjo. Nuo išlipimo iki atsiradimo Kelmės mieste užtruko apie valandą laiko. Tai tada vaikai grįžę į Kelmės miestą pas giminės, juos informavo apie įvykį ir nedelsant artimiai giminaičiai informavo policijos pareigūnus ir buvo paskelbta mamos su kitais dviem mažamečiais vaikais paieška. Kaip paaiškino, iš mašinos išvarytas ir ant kelio su broliu paliktas berniukas. Su mama važiuodami mašina vaikai susipyko, nes mama neatsargiai vairavo, o tai gąsdino vaikus. Šie pyko, kad jiems baisu, tai ir kilo konfliktas. Konfliktas kilo dėl pačios mamos neatsakingo elgesio, nes tik minėjo, kad vėlgi
buvo neatsakingas vairavimas ir važiavo stipriai viršydama greitį. Vaikai prašė tiesiog, kad liautus taip elgtis ir to pasieko įkilo konfliktas. Nors konfliktas vyko vakar vakare, kiek žinoma, vaikų mamą pavyko rasti tik šį rytą. Kartu su ja buvo ir kiti du mažamečiai – 7 mergaitė ir 3 berniukas. Visi 4 vaikai nuvežti medikų apžiūrai, pakelėje palikti berniukai apžiūrėti iš karto. Vaikai nesušalė, medikų pagalbos nereikėjo. Šiandien ryte radus mamą su kitais vaikais, visi 4 vaikai buvo nuvežti medikų apžiūrai. Atlikta medikų apžiūra, tolimesnės pagalbos vaikams nereikėjo. Kaip pasakojo vaiko teisių specialistas, Kelmės rajone gyvenanti daugiavaikė šeima, į jų akiratį pateko šiemet spalio vidury. Prieš kelias dienas svarstyta konfliktinė vaikų atžvilgių šeimos situacija. Kokia vaikų teisių specialistai neatskleidžia? Dabar vaikai perduoti močiutei, mama nesulaikyta. Beje, kur mama palikusi sūnus pakelėje ir nuvažiavusi su 2 mažamečiais buvo visą naktį, nėra iki galo aišku. Esą paryčiais moters mašina su vaikais ir pačia ieškoma moterimi rasta įklimpusi pamiškėje. Rytą patikrinus ar moteris negėrė, paaiškėjo, kad ji yra blaivi. Tvirta metalinė konstrukcija darbininkų pagalba pastatomi specialiai skirtą vietą Ginkūnų kapinėse. Tai ne šiaip savo konstrukcija, o naujausias dizaineris Irminos Savickienės kūrinys, kuriuo menininkė ypatingai didžiuojasi. Ano dizaineris tai pirmasis toks projektas ne tik Lietuvoje, bet ir pasaulyje. Taip, aš manau, kad jis ne tik Lietuvoje pirmasis, bet ir pasaulyje. Žinoma, tai žiniasklaida rašė apie tą mano idėją, bet daugiau komunikavo, kaip panaudojimas stiklainio antram kartui. Čia jokio naujiena, mes stiklainius tikrai naudojame, tuos žvakius stiklainius naudojame ir ne tik mes, ne antrą ir ne trečią kartą. Bet būtent, kad turėti lentyną, kurioje galima pasimti tos stiklainius jau panaudotus, to dar niekas nedarėma. Menininkė pasakoja, kad pati idėja gimė visai netikėtai, iš paprasčiausios asmeninės gyvenimiškos patirties. Idėja iš tiesų gimė labai paprastai, tikriausiai kaip ir nieko specialiai nieko nedariau, tiesiog lankiau savo tėvelio kapus. Laiko dažnai tam skiriu labai nedaug, bet jau kaip šauna širdie tiesiog kažkokia gelmėje, skibirkštėlė, kad reikia nuvažiuoti ir tiesiog aplankyti, tai pripuolusi perku žvakutę ir bėgu ant tėvelio kapo. Tai ir tą kartą tiesiog nusipirkau žvakutę ir ėjau prie kapo, kuriame patį dėkliuką, kurį norėjau uždegti, nes turime mes ant kapo žvakidę didelę, žibintą, į kurį visada statome žvakutę. Ir šį kartą, kadangi prieš vėlinės, mama pasirūpino jį išnešti, sutvarkyti, atnaujinti, išvalyti ir aš jo neradau, buvo vėjuota diena, tai teko žvalgytis, ką čia dabar padaryti su tuo įdėkliuku, kad neužpūstų vėjas. Tai kadangi pirkau įdėklą prie kapų, galvoju, grįšiu pas tą moterytę ir bandysiu apsikeisti, iškeisti į žvakę su stiklainiu. Ir eidama pro vartus, kaip ir čia stovi šiukšlių konteineriai ir jose buvo krūva, žmonės prieš vėlinas tvarkėsi kapus, tai krūvo žalių visokių eglišakių ir juose mėtėsi žvakės indelį. Tai tiesiog automatiškai priejau, nes visai jie atrodė švarus, tvarkingi, gražus, pasiknisau, radau, kuris man tinka mano dėkliukui ir pastačiau ant tėvelio kapo. Ir tiesiog pabuvau su juo minutę, palaukiu kol degs ir važiuojant pagalvojau, kad tai galėtų būti mintis, ne tik tai aš tą galėčiau daryti, galėtų daryti ir mano pažįstami ir nepažįstami žmonės. Mes taip tuo pačiu dažnai kalbame apie vartojimą, apie tą šiukšlyną, kurį mes patys paliekame. Tai šiuo atveju būtų bent truputėlį nedidelę dalelę prisidėti prie to, kad tų šiukšlių bent jau kapinėse nebūtų tiek daug. Tiek kūrinių, tiek ir pačiai idėja negalėjo atsidžiaugti prie projekto prisidėjęs kitas žinomas Šiaulių dizaineris Vilius Puronas. Jo teigimu, nors tai ir yra pirmas blynas ir dar daug ką reikės tobulinti ateityje, bet jis tikrai nėra prisvilęs. Procesas, kurį mes dizaineriai sprendėm, buvo mums įprastas. Galų gale tai yra pirmas blynas. Daugybė procesų mūsų dar laukia. Ir mastelis, taip, ir kiekybė, ir aprūpinimo sistema. Bet šitą dalyką administracija, kuriai priklauso kapinės, išspręs. O mūsų pareiga buvo
nu, padaryti pirmą blyną, kuris nebūtų labai pridegęs. Tokia neregėta naujovė didžiuojasi ir kapinių vadovė Daiva Buračienė, kuri teigia tikinti, kad idėja pasiteisins. Tai yra naujovė mūsų kapinėse, to niekados nėra buvę ir tikimės, kad tai pasiteisins. Jau matom, ant lentynos turim du pirmus, kaip sakyt, panaudotus daiktus, dvi labai gražias žvakides ir tikimės, kad kiti žmonės atėję tiesiog nebepirks ir galės panaudoti. O kai bus, laikas parodys. Jeigu pasiteisintų, mes statysim dar. Bent prašysim pono Viliaus, kad dar suorganizuotų pagaminimą, kadangi, nu kaip čia, aišku, kažkas paremė visą šitą reikalą. Mums nekainavo kaip kapinių prižiūrėtojų ne cento, tai yra labai malonu. Ir vėliko mums tik aptarnauti ir tikėtis, kad žmonės naudosis ir kad bus reikalinga. Tiek dizaineriai, tiek ir kapinių prižiūrėtojai tiki idėją sėkme ir kviečia visus nebejingus miestelėnus prisijungti prie šios gražios akcijos. Juk ir panaudotos žvakidės gali prisikelti antram gyvenimui, o netapti tik dar viena būtinė atlieka gulinčia konteinerė. Nors šalyje dar šiltas ruduo iki vasarinių padangų sezono pabaigos liko vos kelios dienos. Nuo lapkričio 10 dienos visi į gatves išriedantys automobiliai privalo turėti žiemos sąlygoms pritaikytas padangas. Kalbinti šiauliečiai sako, padangų keitimu jau pasirūpino, arba tai padarys šį savaitgalį. Na, o specialistai patarė suskupti ir padangas rinktis atsižvelgiant į važinėjimo sąlygas. Ar ruošiate automobilį žiemai? Nu, kitaip nubaus, taigi, jeigu neruošim. Tai žinoma, ruošim. Tepalus keičiam, padangas keičiam. Ar jau pasikeitė tą padangas? Ne, padangų dar ne. O į ką? O sakykit, į ką atkreipėte dėmesį, rinkdamės naujas padangas? Aš jau antrą sezoną važinėjau su tom pačiom, tai dar naujų nesiruošiu pirkti. Turiu tas pačias senas. O senas padangas, kurios nebetinka eksploatacijai, ką darote su jom? Šiaip dažniausiai palieku ten, kur keičiu padangas. Jie pasilieka pas save. Tai jau parkštas. Ar padangas jau pasikeitėt? Man visi sezoninės padangos. Aišku, kad ruošiam, padangas pasikeičiam, o daugiau tai skyšio žeminių įsipilam ir viskas. Ar jau pasikeitėt tą padangas? Dar ne. Kada planuojate? Rytoj. O į ką atkreipėte dėmesį rinkdamės naujas padangas? Į kainą ir kokybę tikriausiai pasiskaitom, pasidomim. Neperkam maksimai, tarkim. Labiausiai pakreipti dėmesį renkantis naujas padangas reikėtų į važiavimo režimą, kur labiausiai žmogus važiuoja, ar tai yra miesto sąlygos ar užmiestis. Jeigu miesto sąlygos, dažniausiai keliai būna švarūs ir tvarkingi, reikėtų rinktis kietesnio mišinio padangas. Jos nėra būtinos labai minkštos, dėl to, kad sniego nėra daug, kas daugiau gyvena jau be kelyje. Kaimotose regionuose reikėtų rinktis minkštesnės padangas arba dygliuotas. Jei dėl pasirūpinimo padangų keitimų vairuotojų ir servizų darbuotojų požiūriai sutampa, tai dėl detalesnės automobilio apžiūros ir paruošimo bei eksploatacinių skysčių pakeitimo nuomonės išsiskiria. Dažno vairuotojo pasiruošimas žiemai prasideda ir baigiasi žieminio langų skysčio įpilimo. Tačiau specialistai siūlo nepamiršti ir kitų svarbių darbų. Ar pasirūpinate akumuliatoriais pakeitinimo žvakėmis? Ne, ne. Iš esmės retai. Kodėl retai? Nu, nemanau, kad reikia ten kiekvieną žiemą rūpintis. Jeigu įsidedi naują akumuliatorių, tai 3-4 metai pilnai. Akumuliatorių jo, kai šalčiai paspaudžia, o pakeitinimo žvakė šiaip jo, dažniausiai atlaiko. Jeigu geras nusiperka, netaupo, tai tada laiko gerai. Tai viską rūpinamės, taip, pakeičiam savo laiku, tai kaip priklauso. Atėjo, kompiuteris parodė, ką reikia keisti, reiškia keičiam. Tai čia pas pagrindas. Nes kitaip nevažiuosi, nepasitikrinęs. Šiaip technikinė praeita prieš porą savaičių, tai aš jau be baimės važiuoju, žiemai pasiruošęs. Kiekvienam vairuotojui siūlyčiau važiuoti prieš žiemą, pasiruošti automobilį, pasitikrinti, ar veikia pakaitinimo žvakės dizeliniam automobiliam būtent, ar aušinimo sistema yra tvarkinga, nėra užpiltas vanduo. Kaip dažnai būna vasarą, problemas galimos šitoj vietoj, gali paskui variklį blokai trūkti. Pasitikrinti valytuvus, kad nebūtų problema, kai atsitinka netikėtai ir paskui mes jau irgi kenčiam kelyje.
Vairuotojai raginami nepamiršti ir akumuliatoriaus priežiūros, tai ypač opi miesto gyventojų problema. Specialistai sako, kad važiuojant tik į darbą ar parduotuvę, kai po kiekvieno užvedimo nuvažiuojami vos keli kilometrai, akumuliatorius tikrai nespėja pasikrauti. Tad norint per didesnius šalčius ryte išvengti blaškymosi, ką daryti ir kam skambinti, kai neužsiveda automobilis, trumpus atstumus važinėjantiems vairuotojams, akumuliatorių rekomenduojama tiesiog pilnai pakrauti bent kartą per mėnesį. ’18 paskelbti Simono Daukanto metais. Tačiau tai, kad šios asmenybės įamžinimas būtų paskelbtas šių metų atmintinų renginių programoje, susirūpinta vos prieš metus. Čia irgi galbūt būtų visa istorija. Žinau, kad buvo prašoma dėl metų steigęs ir istorijos institutas buvo pateikęs, bet tačiau jie nieko daugiau nedarė. Kai atėjo spalio mėnuo, tada pasiaiškėjo, kad niekas nieko nedaro ir kai aš pradėjau domėtis, paaiškėjo, kad niekas ir padaryti nieko negali, nes 225 nėra atmintinų dienų sąraše. Reikia keisti statymą. Tai tada aš rinkau parašus, rinkau daugybę parašų, jie buvo pristatyti į Seimą tie parašai, ir vis tik reikalas išjudėjo ir tada jie pakeitė statymą. Simono Daukanto gimimo metinėms surinktų renginių cikle moksleiviai, istorikai, vietiniai akmeniškiai ir dvasininkai prisiminė šį nepaprastą žmogų, kuris carinės Rusijos pavergtoje Lietuvoje žadino tautos savimonę. Pirmasis lietuvių kalba parašė lietuvių istoriją ir kurio sukurtų žodžius tokius kaip laikrodis, vietovė, prekyba, vaistininkas. Būdvardis vartojame iki šiol. Tai matydami dvasininkai jo mastą, užmojus, jie jį saugo ir globojo dėl to, kad tai sutapo ir su Motiejaus Valančiaus svajone turėti valstybę. Ir globa šito žmogaus buvo, manau, nepaprastai didelis ir geras sprendimas iš dvasininkų pusės, kadangi taip dvasininkija prisidėjo prie Lietuvos nepriklausomybės. Istorikų pranešimuose, moksleivių teatralizuotose miniatiūrose akcentuoti pagrindiniai Simono Daukanto gyvenimo etapai ir darbai. Simonas Daukantas gimė Telšių apskrityje. Iš Žemaitijos pėsčias atėjęs į sostinę, mokėsi gimnazijoje, o vėliau įgijo Vilniaus universiteto baigimo diplomą. Dirbdamas Sankt Peterburge, jis studijavo Lietuvos metriką ir kitus archyvinius dokumentus. Grįžęs į Lietuvą apsigyveno pas Žemaičių vyskupą Motiejų Valančių, kurį mokė vokiečių kalbos, teisė kunigų rankraščius. Svarbiausi Simono Daukanto veikalai – darbai senųjų lietuvių ir žemaičių, istorija žemaitiška, būdas senovės lietuvių kalnėnų ir žemaičių, pasakojimas apie veikalus lietuvių tautos senovėje. Daukantas mirė sulaukė 71, palaidotas Akmenės rajone – Papilėje. Bet aš labai džiaugiuosi, vat ir Papilė, ir Vilniaus gimnazija Papilės, tai yra Simono Daukanto, ir visas vietovės, kurio važinėjau, jie daro tą, ką gali iš vidaus. Grinai vis tiek žmonės yra sujudinti, ir aš manau, kad tas judesys turbūt dabar taip greit nepraeis, jis gali tęstis toliau, o tada mes Daukantą skaityti galim iš naujo. Istorikė sako, kad reikia paskatinti Lietuvos visuomenę, ypač jaunimą domėtis Simono Daukanto palikimu, jo aktualumu šių dienų žmogui ir valstybei. Tai yra to laikotarpio pati iškiliausia asmenybė, kuri 15 metų dirbo absoliučiai visose Lietuvos radijo reikalingose srityse. Ir Lietuvoje tikrai turėjo būti paminklą, obelis, kaip pirma Lietuvos istorija, lietuvių kalba tada, kada visi skaitė, kad lietuvių kalbos nėra, tauta nyksta, kad mes visi ant išnykimo ribos, o štai va lietuvių istorija. Na žodžiu, ir aš labai džiaugiuosi, kad šiuo metu atsiranda daug naujų mokslininkų, kurie tyria Daukantą iš naujo. Čia yra labai džiugu. Minint Simono Daukanto 225-asias gimimo metinės, specialiai parengta kilnojamoje ekspozicija šį mėnesį keliaus į Sankt Peterburgą. Įvairūs renginiai vyks ir mūsų šalies mokyklose. Šiaulių vaikų lopšelėje darželėje Drugelis jau antrą dieną negirdėti vaikų šurmulio. Virtuvė ir visos grupės aklinai uždarytos, čia eiti neleidžiama. Taip saugomasi dar didesnio ligos plitimo. Keli šio darželio auklėtiniai susirgo salmoneliozė. Pas mūsų ligoninė pateko mūsų šios dienos duomenim 5 vaikai, tai 3 vaikučiai pateko į vaikų ligų skyrių,
o du vaikai į priėmimo skyrių stebėjimo paslaugą. Pasak gydytojos, bent pora 4-5 metų ligoniukų užsikrėtusių salmonelioze jautėsi itin blogai. Vienam simptomai būna lengvesni, tik tai vidutinio stiprumo pilvo skausmas, viduriavimas. Kiti vaikai atkakliai karščiuoja, iki 39 viduriuoja. Tai ligos sunkumas labai yra polimorfinis, nuo iki skiriasi, kaip buvo ir sunkiau sergančių vaikų. Vos iš ligoninės gautas patvirtinimas, kad užkrečiama liga susirgo vieno darželio auklėtiniai, maisto ir veterinarijos tarnyba pradėjo tyrimą. Pirmiausia, surinko paukštienos likučius, gal būtent juose yra užkratas. Tuoj pat sureagavom, nuvažiavom į darželį, atlikom patikrinimą, paimti mėginiai iš paviršių nuoplovų, taip pat maisto produktų irgi paimti mėginiai ir pristatyti į laboratoriją tyrimam. O darželis ėmėsi skubių visų patalpų dezinfekcijos priemonių. Štai ant virtuvės ir grupių durų pakabinti įspėjimai neiti, pripurkšta dezinfekantų. Čia mes iškvietėm jau kas dezinfektoriai, kurie atlieka. Ten dujos yra naudojamos ir tos patalpos yra ant durų visur išklijuota, kad įeiti draudžiama ir negalima darinėti, dabar laukiam pakartotinio tyrimo. Medikai sako, kad 5 vaikai ligoninėje dar nereiškia, kad tik 5 susirgo. Paprastai salmoneliozės atvejai – tai Ledkalnio viršūnė. Nežinia, kiek ligonių yra iš tikrųjų. Jeigu tai yra tikrai lengva forma, nėra stiprus pilvo skausmas, nėra gausaus viduriavimo ir hipovolemijos, tai dažniausiai vaikai ir netvažiuoja nei pas šeimos gydytoją, nei pas mus. Tai bendros priemonės kišiai, viduriavimo, gerosios bakterijos ir liga savaime ir praeina. Tai dėl to turbūt suskaičiuoti tikslaus skaičiaus ir nepavyksta. Darželis kol kas negali pasakyti, kodėl salmonelioze susirgo būtent jų auklėtiniai. Direktorės sako, kad visi vaikai valgo vienodą maistą, o be to daugelis susirgo po atostogų. Žinokit, va taip ir yra, kad nelabai galim paaiškinti ir kad tas protrūkis labai keistai. Kadangi serga vaikai ne vienu metu, o valgo visi tą patį maistą. Mūsų lopšelis ir darželis valgo tą patį maistą. Tai nežinau, tai yra atostogų metas. Dauguma tų vaikų susirgo praktiškai tie, kurie nelankė darželio. Tai gali būti ir visai čia ne iš darželio. Laukiame atsakymų ir negalim atsakyti kol kas. Panašiai kalba ir maisto ir veterinarijos specialistai. Kartais nustatyti ligos židinį ar šaltinį itin sunku. Na kaip, sunku yra atsakyti. Yra vienas užsikrėtimo būdas, tai personalas galėtų būti, kitas, kaip daugiausia būna, sakykime, iš maisto ruošiant, kryžminė tarša arba patys produktai yra užkrėsti. Kol vyksta tyrimai ir patalpų dezinfekcija, drugelis sprendžia, ką daryti su tais auklėtiniais, kurių tėvai neturi kur palikti. Iš 83 11 vaikų tėvai atvedė. Jiems įrengta grupė logopedės kabinete. Ten, kur sąlyčio su maistu nebuvo ir liga negalėjo paplisti. O valgyti vaikai vedami į gretimą darželį. Susirgė iš ligoninės jau paleisti, mat sveikata pagerėjo. Panašus protrūkis ir viename Panevėžio darželių. Ten susirgo 6 darželio auklėtiniai, 4 atsidūrė ligoninėje. Ar Šiaulių ir Panevėžio atvejai kažkaip susiję, aiškinamasi.